kaip tu gyveni, kaip tu gyveni, kaip tu gražiai atrodai, buvo įsiūlus tu niekas ir gaitė, dabar žiūrėjau, kad ir jis turbūt už gero vyro ištekėjai. Tai tiek, kaip už gero vyro, tai gražiai atrodė. Aš matau, nu pasigirk. Pasigirsiu, ale mano vyras koks geras, o dar štos dirba ir dirba, aš jo tai visų dienų nematau. O aš mane labai galiu dirbti, aš viskį ligotę, pasligojus. Tai dėdas, nu kad du nors, tai sako, einam abodu, bus linksmiau, sakau, dėduliu, nu kur aš tau einu, man ir cė sopa, sakau, visur sopa, nu, aš tik pirkioj galiu kūnų paskrapščyti. Nu tai dėdas geras, sako, tai tu paskrapščyk jau pirkioj, padarysi vėčiairių, o jau vis tai šienaus, tai arts išeina. Nu, ale, man kakovo, tai buvo. Jau tau gerai suskirtyla, aš matau gerai. Aš jau matau, kad jau tau labai gerai gyventi. Išeina mano dėdas dirbti, o aš galvoju, cingiu dirbti, tai cingiu, o kai pavalgyti, tai vis tiek norisi. Galvoju, ai, čia raibu, kiek kiaušinių tu pridėjai, reikia man pautieniškio. Pažiūrėjau pro langų, oi, dėdas dar toli į pradalgį varo. Dėlgi jo, jie mane, žinau, bet jau aš galvoju, spėsiu, paucienį priskepsiu, pavalgysiu ir tada vėl kapareis dėdą, sakysiu, ale mane vės su sopa, sakysiu, eisiu gulti, galvų sopa, nu ir kepiu dieną ir perimsiu. Nu jau aš kepu paucienį, cibuliu pristrupinau, kad gardžiau, o viršūra mano dėdas pareina, sakau, o tu šventas dėvė, kiba, jis gelastuvų pametė, ar pamiršo mirkų. Paucienį tai jau karšta, patelniu tik garvai, aš iš to stropų ėmėjau laškų ir po maršų pakišau. Pareina dėdas, nu jau tai būtų cecirvai, sakau, nieko, va pirkiu prašlaviau, va įsiu pažiūrėt, gal dar paršokai kapti, nu jau sakau, va čia... Tau dėdų tavo kvepėjų, suprato. Jis galėt, suprato. Tai žiūro į mane ir tik tai mane meiliau. Jau tik tai, sakau, ai, tu tai gyvai, jis šienaut, baig, nu tai vėl, o jis meiliau, ar ne, stvers mane ir ton laškom, kad stveri ir tų laškom mane. O ką, geš tom patalnion jau kapinsi sėdau, tau dėvi, aš dar ties pirti negaliu nuveikti. Va iš mani visus mano susietkos įvakėti, kad nuveinu pirti, sako, ale tevo užpakalinis, tai kaip baščionį. Naudokas. Nu tai va, kad prisdariau.